Sveiki, mėlyje, aš guliu ant lovos, nepaklotos lovos, nes vyras tik atsikėlė ir turim šiokių tokių planų šiandien. Tai pirmiausia, važiuojam pas veterinarą, pas veterinarę, pažiūrės kivio akis, nes yra tokios kaip ir dėmelės ant akių ragenų. Ir kadangi kas įsikyviukas, o dabar nesikaso, kaip pakeitė maistą, tai liko jo seno maisto ir mes tą seną maistą nuvešim į prieglaudą gyvūnų. Šuniukams, kurie ten gyvena, gal kurie nealergiškai galės skaniai valgyti, bet to firma yra gera to maisto. Tai va, tai, o dabar reikia ruoštis, nes po pusvalandžio atvažiuoja tėtis ir visi važiuosim, visą šeimyną. Atvažiavom pas veterinarijos vaistinę, kaip jau matot. Ir dabar eisim tik pusvalandžių per anksti atvažiavom. Bet gal priims, jeigu jau bus kiti salonai. Nu, kitus pagydė. Ir mes atėjom ir įstidę. Einam. Štai tik išėjom iš veterinarijos, pasirodo kivi katarakta. Ant abiejų akių plėvelė dengiasi. Išrašė vaistų ir sakė, turės mums nueiti tą plėvelę. Ir dar, kuris tai čia laižėsi, tai reikia patepti tepalų tokio, nes čia yra egzema kažkokia. Ir tai kartuosi, sakė, visą laiką. Bet tai yra tam, kad ją apmažyti. Niežėjimą, ne šuniukų niežti. Tai tepti reikia prieš išėjimą pasivaikščiot, kad jis nenusilaižytų, o įsigertų, kol vaikščios. Pakeitėme kivių mitybą, tai dabar aš tave atvežėme šunų ir kečių prieglaudą keturkojo viltis. Ir dabar eisim, o kivis, kad nepalystų po ratais. Gerai, einam, nunešim šitą likutį ir tikrai jiems pravers, manau. Einam kivį. Sveiki, mėlyje, šiandien susitinkame naujame vloge. Ir dabar yra antradienis po 9:09 minutės vakaro. Ir kaip ir laukiam Eurovizijos, nelabai aš mėgstu tas Eurovizijas, ypač kai nieko gero Lietuva nesiunčia. Nu, gal jums vienok kitai, bet man tai šita daina nelabai patinka. Ir netgi manau, kad ten papulsime į finalą. Taip pat vano ir mano vyras, bet mes nieko nežinome dar. Bet esmė tame, kad vis tiek žiūrėsim tą Euroviziją. Yra kažkoks dalykas kaip azartas, kur noriu pažiūrėti, kur kiek aukštai mes užlipsime, nors ir pusfinalyje, kad ir nepateksime į finalą. Ir dėl to žiūrėsime, rodys 10 valandą, tai yra beveik po valandos, truputį mažiau nei po valandos. O šiandien buvo tokia diena sudėtinga, nu nesudėtinga. Tiesiog mes išsiurbėm kampą, kaip matote, nesimato gal. Taip pat miegamojo lovos čiužinį. Ir pufa, įsinuomojom per Facebooką cheminį valį, kaip čia pasakyti, cheminį siurblį ir šlapiai išvalėm. Tai va, tai dabar švariau. Buvo tikrai purvinas vanduo, tai čia kivio kojytės. Kibiro dugne buvo žvyras, tai kivio kojytės. Nuo kivio kojyčių ten visur buvo pilna žvyro ir va, išsisirbėm. Tai va. O dar norėjau pasakyti, kad rytoj trečiadienis mes išvažiuojame į Kauną ir turbūt kaip visada filmuosiu Kauno kelionę į Kauną, kažkiek parodysiu. Na ir kur mes daugiau važiuojam, jeigu ne į Katines. Sveiki visi, kol kas čia aš esu autobusų stotėje, bet vyras truputį nuėjo, dabar grįžta taip, ir jisai važiuoja, norėjau pasakyti, kad ne aš jį nevažiuoju. Ir mes važiuojam, kaip ir sakiau, praeitame video įraše, štai ir vyras, važiuojam į
kapines į Kauną. Tai va, tai stebėkite, jeigu jums įdomu. Jau važiuojam. Dabar nėra muzika, turiu pakalbėti truputį daugiau. Susakė vyras kiaulienos kepsnės su bulvių koše ir burokėlių salotom. Aš užsisakiau guliašą su kopūstų salotom ir bulvių koše. O šiaip valgėm dar šalčipas su bulvių koše, nes bulvių turbūt neturėjo. Tai mes esame autobusų stotyje Kaunėms ir aš pirkau kavos latėje ir nusipirkau arbatos latėje. Bet labai skanu, nes čia yra cinamonas. Cinamono skonis jaučiasi ir truputį pasaldėta, tai labai labai skanus skani arbata. Dabar laukiam autobuso į Jonavą ir važiuosim į Karmėlavos kapines, išlipsim Karmėlavai. O dabar mes jau namuosim autobuse. Ir laukim, kol pradėsim važiuot, nusipirkom bilietus. Ir dabar išlipsim Karmėlavoj. Tai mes esame Karmėlavos kapinėse. Ir štai va, vyras papuošė, įsmaigstė gėlyčių, nuvalė antkapį ir dabar visai gražu. Nu ir buvo gražu, bet tokiais gėlės mes įpratę. Ir dabar pabūsim truputį, nu ilgai nebūsim, truputį pabūt ramybėje tokioje. Ir tada važiuosim į Seniavos kapinės, o po Seniavos kapinių namo. Tai ten yra kapinės ir mes iš ten grįžtam. O čia yra įdomiausia, kad dauguma kiemuose parašyta, kad daro paminklus ir panašiai. Ir jūs pažiūrėkit, kokie dvarai su kokiais baseinais, tokių trijų aukštų namai. Visi labai turtingi, iš tikrųjų arčiausiai kapinių, nes jie visi daro antkapis ir brangiai parduoda. Papletkinau truputį. Štai mes ar antrose kapinėse, Seniavos. Ir kai matote, čia parašta mažonų šeima. Čia yra palaidoti vyro seneliai, teta, tėčio sesuo ir pusseserė, tėčio sesers duktė. Tėčio čia nėra, nes tėtis pavardės labai toli, kitam Lietuvos krašte. Mes jau darėm vlogus, kai važiavom būtent tėčio kapą žiūrėti, patvarkyti, bet ten reikia atsisukti, aš pati nerašiau jau dabar, kur yra tas vlogas. Tai va, tai čia jau turbūt daugiau nieko nebus laidojama, nes mama palaidoto tenai, Karmėlavoj. O kai mūsų palaidus, aš nežinau, dar negalvoju, dar nesugalvoju. Atvažiavom štai požemis ir ieškom štai liftu, žinokit, ne, dar nevažiavom liftu, nežinom ar galima, bet atvažiavom į požeminę aikštelę tenai, ten buteliai. Aš jau net prisimenu, mes nešam tiesiog du butelius priduot, tam, kad atrakcijos turim laiko iki autobuso, tai dabar ką veikti neturim. Tai galvom, priduosim du butelius, turim Coca-Cola's ir mineralinio. Tai va, tai kaip jau kažkuriam vloge rodžiau, kur yra tokie žali lapai, tai ten yra butelių pridavimo punktas. Ir paskui įsigrynint galima, kad ir po Alitui rėmėjai. Dabar nebesvarbu, galima netoj pačioj parduotuvai, į kurią atnešėjai. Tai va, aš dabar parodysiu. Neparodysiu, ten žmogus yra, gal nenori, kad rodyčiau, bet tavo matas čia yra. O čia yra ten. Žinai. Yra. Ar Coca-Cola išgerta? Coca-Cola ne. Tai du kažką mušiu. Gerai išsijungiu. Tai va, dabar norim užkilti vėl liftu. Pasispaudėm čia liftas gal personalai, bet mes mums nusispjauti. Ne, nenusispjauti. Čia vairuotojai važiuoja į viršų palisėti, ten yra vairuotojų poliso zona.
Ir atsidarė liftas. Va. Ir dabar mes važiuosim į pirmą aukštą. Vyrus paspaudė. Tai pirmas aukštas tai yra pati ta sofoje, kur laukiamasis vadinamas. Pasinaudojam liftais. Čia atkasim vartus. Viskas išėjom, dabar esam stoty, pasėdėsim dar kažkaip, pažiūrėsim į laikrodį, kiek liko ir važiuosim namo. Štai mes jau yra Lietuvoje, blogiausia arba geriausia, kad atgal važiuodami užsnūdomo būdu. Aš buvau 4 valandas pamiegojus, tai truputį gal pamiegojau, vyras irgi pamiegojo, o dabar namuose. Kivis turi būti parvežtas, nes buvo kaime, kol mes buvom Kaune. Tėvai paėmė į kaimą, tai prisilakstė. Tai va dabar grįžtam džiaugsis, nes nuo 5 mūsų jau laukia namuose. Vienas, o dabar yra kokios 7, ane? Pusė 8 dabar jau. Tai va tai truputį ilgysi. Šiandien labai labai nekantrus laikė ir jiems bent viena valanda atrodo kaip amžinybė laukti šeimininko. Jie nemėgsta būti vieni, katės labiau mėgsta būti vienos. Joms svarbu namuose yra pašertos ir taip toliau. O šuniai turi būti žmogus, prie kurio jis yra pripratęs. Ir niekas neatstoja to paties šeimininko arba kelių šeimininkų. Kitas žmogus neatstos, bet nebent atsitinka nelaimė ir jau kitos išeitės nėra, kaip paimti kitam ir auginti. Va, žiūrėkit, kaip gražu. Žydi slyvos dar vis, bet jau čia nukritė žiedlapiai ant grindų. Ant žemės jau žiedlapių krentantis. Tai va, paskutiniai žiedai žydė. O aš dabar laukiu labai alyvų. Nes yra alyvų spalva, kur yra mano mėgstamiausia, tai tokia bordinė spalva galima pavadinti. O alyvinė yra ankstyvos alyvos, alyvinės spalvos. O tos bordinės vėlyvos. Ir dar būna, aišku, baltos. Ir gal daugiau kitokių nebūna, man atrodo. Tai va. Tai dabar eidama čia namo, prijums ir pasakau visko. Ir dar pasakysiu, jeigu patiko mano vlogas, spauskite patiktuką. Jeigu norite, galite man užsiprenumeruoti mano kanalą, taip pat paremti Contribee.com platformoje ir užsukite mano Facebook grupę vlogerį Loreta Mažonė. O dar norėjau pasakyti, kad kitas vlogas bus klausimo atsakymų vlogas.